Bet kasgi išmokys šios mažylius, būsimuosius gydytojus, žemdirbius, kosmonautus, skaityti? Kas pasakys jiems, kiek bus prie dviejų pridėjus du? Kas padės jiems žengti pirmą svarbų žingsnį į gyvenimą? Kas? Palaukit, jau žinau. Baltame šviesiame name, kurio pavadinimas mokykla, gyveno vaikystė ir gera žydraplaukė fėja. Tai kas, kad nežydri jos plaukai ir nemėlinos akys? Vis tiek, ji kaip fėja, labai gera. Vis tiek, ji kaip fėja, viską moka ir viską žino. Atrodo, ji tokia kaip ir visi. Ir vis dėlto, ji tik viena. Ji pirmoji mokytoja. Galvoja mažylis, žiūrėdamas į mylimo savo mokytojas akis. Tik nejaučia maža vaiko širdelė, kad jo mokytojai irgi teko ilgai pasidėti prie knygų, patirti baimę ir nesėkmę, pirmą džiaugsmą ir nusivylimą. Tai todėl ir atvedė mus takas prie šio pilko pastato, ant kurio durų kabo lentelė su užrašu. Šiaulių Kazio Preikšo pedagoginis institutas. Čia kelią pradėjo pirmoji mažo žmogaus mokytoja. Čia kelią pradedame ir mes, pedagoginio instituto studentai. Po karo metais, sparčiai vystant švietimą, reikėjo daug mokytojų. 1948 metais Šiauliuose įkurtas dvimetis mokytojų institutas, o 1954 metais jis buvo perorganizuotas į pedagoginį institutą. Šiuo metu institutas ruošia piešimo, darbų braižybos, pradinių klasių, fizikos, matematikos, lietuvių kalbos ir literatūros mokytojus, mokytojus logopedus. Didžiausias institute – pedagogikos fakultetas. Pradinių klasių mokytojai su aukštuoju išsilavinimu ruošiami institute nuo 1958 metų. Tai vienintelė jų rengimo bazė Respublikoje. Ne vieną valandą tenka pagrobti iš laisvalaikio ir keliauti į skaityklą. Mažiukai bužingiai eidus, todėl geriau dabar pasėdėti prie knygos, pasistengti įminti nežinomą myslę, kad jos nebūtų vėliau, kad vaikutis galėtų su pasididžiavimu pasakyti. O mano mokytojas viską žino.